as an illustrated summary of the news. It will be followed by the latest film of events. Penkta vieta – Kalnų Moa Letena. 1986-aisiais giliai Oveno kalno urve Naujojoje Zelandijoje archeologai rado šią gerai išsilaikusią ir šiek tiek gazdinančius išvaizdos Leteną. Kai Letena atsidūrė laboratorijoje, buvo nustatyta, kad ji priklausė prieš istorijoje išnykusią milžiniškam paukščiui, žinomam kaip Kalnų Moa. Ketvirta vieta – Ledo žmogus Odzis. Tai puikiai išsilaikęs antikinis lavonas su jame vis dar esančiu krauju. 1991 metais buvo rastas grupės kopinėtojų keliaujančių po Austrijos kalnus. Tai buvo 5300 metų lavonas sustingęs po ledu ir sniegu, kuri vėliau praminė ledo žmogumi Odziu. Išanalizavę kūną, mokslininkai sužinojo kelis įdomius faktus. Kai Odzis buvo gyvas, turėjo parazitų savo žarnose, netoleravo laktozės ir buvo susirgęs 3 kartus per paskutinius 6 mėnesius, kai buvo gyvas. Tačiau jis mirė nuo strėlės žaizdos nugaroje, todėl manoma, kad per kalnus jį vėjosi kiti žmonės. Įdomiausia, kad rasto vyro kraujas yra be galo gerai išsilaikęs ir beveik prilygsta šių dienų kraujo mėginiui. Tai reiškia, kad tai seniausias kraujas visame pasaulyje. Trečia vieta – Neandertaliečiai kanibalai. Ispanijoje buvo iškasti 49 tūkstančių metų senumo neandertaliečių kaulai, kurie buvo apgraužti žmogaus dantų žymėmis. Įkalčiai rodo, kad 12 žmonių grupė, 6 suaugę, 3 paaugliai, 2 vaikai ir 1 kūdikis buvo užpulti ir suvalgyti kitos grupės neandertaliečių jų pačių urve. Antra vieta – begalviai vikingai. 2009-aisiais Dorsete, Jungtinėje karalystėje, buvo rastas masinis vikingų kapas. Iš viso 51 lavonas. Vikingai buvo žiauriai nužudyti. Vienoje krūvoje buvo sumestos jų galvos, o kitoje jų kūnai. Manoma, kad tai buvo baisėję jiems vikingai, kurie keliavo po Angliją ir žudė vietinius gyventojus apie 1000 metus. Pjūvų žymės rodo, kad jų galvos buvo nupjautos iš priekio, mat vikingai niekada neatsukdavo nugarų savo žudikams. Pirma vieta – ateivių kaukulės Meksikoje. 25 žmonių kaukulės buvo rastos masiniame kape Meksikoje. Tačiau tuos kaukulės buvo daugiau nei neįprastos. Jas buvo pailgos formos, kurios priminė fantastinius filmus apie ateivius. Tyrėjai mano, kad kaukulės buvo suformuotos taip specialiai. Kai kuriuose kultūrose prieš 1000 metų vaikai buvo verčiami dėvėti galvos įtvarus, kurie keisdavo galvos formą jiems augant. Spaudimas neleido kaukulei plėstis į plotį, vietoj to jį augo į viršų.